Dėkuoju, posėdžio pirmininkė. Aš norėčiau kreiptis į švietimo, mokslo ir sporto ministrą. Tai, gerbiamas ministrė, jūsų problemos su matematika prasidėjo tuomet, kai paaiškėjo, kad jūs nemokat skaičiuoti iki 2 ir negalėjot pasakyti, kiek yra lyčių. Dabar per visą Lietuvą ritasi pasipiktinimo vaikų, tėvų, mokytojų, ekspertų banga dėl 11-okų tarpinio vertinimo. Tai aš jūsų noriu paklausti, kas dar ko ir kur turėtų neišlaikyti, kad jūs pripažintumėt, jog jūsų pirmtakė sudėlioti tarpinį vertinimą jiem nebuvo pasirengta. Vaikai matematikos mokės iš 4 vadovėlių, o net olimpiadininkai gavo blogus balus. Ir vietoje vieno egzamino 12 klasėje, kai kurie dabar laikys 3. Tai aš noriu paklausti jūsų, kada jūs pripažinsit, kad ši sistema patyrė fiasko, kada jos rezultatai bus anuliuoti, o jūs pats persiprogramuosit ir prisimsit atsakomybę. Ačiū Jums labai. Ačiū už klausimą. Kaip ir sakiau ir vakar, tą patį kartoju ir šiandien, su matematikos užduotimis tarpinėme patikrinime yra problema. Užduotis yra parengtos per sudėtingos, rengiant užduotis nėra panaudota niekaip atidaromos galimybės elektroninio testavimo, yra paliktos tik tai rizikos, kurios yra su elektroniniu testavimu. Jeigu fizikos testavime dar matėme užduotis, kuriuose yra modeliavimas, galima keisti parametrus, ko nebūtų įmanoma daryti popieriniam testavime, B lygio matematikos užduotise to nėra visiškai. Bendrai B lygį turėtų rinktis tie mokiniai, kurie neplanuoja rinkti studijų, kur bus svarbi matematika. Turėtų rinktis tie mokiniai, kurie planuoja studijas ten, kur matematika nebus vienas iš pagrindinių dalykų, tačiau suprasti, kad matematika padeda gyvenime ir kitose situacijose. Tačiau užduotise nebuvo praktiškai jokių atvirų klausimų, kur būtų kažkoks kontekstas, kad galėtum suprast, kad matematiką gali panaudoti kažkoms realioms gyvenimiškoms situacijoms spręsti, buvo tiesiog formulės. Tikrai tarpinis patikrinimas parengtas yra netinkamai. Sudarysime komisijas jį spręsti tą klausimą, o bendrai dėl sistemos, pamačius tiek fizikos, tiek matematikos tarpinių patikrinimo problemas, siūlymą dėl sistemos pokyčių, tobulinimo, manau, turėsiu per keletą dienų.